Labas draugai, kaip mane matot, kaip mane girdit? Kaip mane matot ir kaip mane girdit? Atsiprašau už vėlavimą, nebūdinga man, bet bandėm pajungti, kad būtų diskusija, dialogas su Virginijum, bet Facebookas kaip ir reklamuoja tokią paslaugą ir neveikia. Tai bet visgi gerai, kad mes sprendžiam situacijas, problemas, tai nusprendėme, kad padarysime laivą iš ofiso, kur bus gera kokybė, geras vaizdas, pažiūrėsime, kaip išeis, bet manau, jums patiks, nes bus kaip dialogas. Taigi, sveiki, sveiki, senai matėmės, nors manau, kad žiūrite mano vlogą. Kas parašykite, žiūrit mano vlogą? Kaip jisai jums? Seniausias vlogeris Lietuvoje. Jokinga. Nu, kaip sakant, niekam nei vėlų. Bet parašykit, man įdomu, kiek iš jūsų kas čia žiūri mano vlogą, tai tiesiog parašykite, žiūriu. O, gerai, Regimantas žiūri. Super, Jurgita, Vilma, Loreta, Daiva, Aivaras, Danielius, Povilas, rašo iškart, gerai girdi, matom, Vilma. Taip, kas čia dar? Aha. Asta, Petras, sveikinėsiu su manim, aš su jumis taip pat. Taip. Edvinas rašo, kad nematė porą mėnesių. Kaip sekasi? Gerai sekasi, mes judam, tai žinokit, sekasi gerai. Neatsilikite, žiūrėkite ir aišku, būtų labai smagu, kad jūs būtumėt ne tik žiūrovai, kad jūs būtumėt žaidėjai. Žinot, vat, galima ploti kažkam, kas žaidžia, gyvena. O galima patiems būti, kad jums plotų. Tai aš labai norėčiau, kad jums irgi taip pat plotų. Ir aš žinau, kad jūs gyvenat gyvenimus, kad jūs keičiate saugą, tai jeigu jūs mane pakenčiat. Su mano kritika, su mano visais tai tokiais, ne? Ta, ką aš kalbu, kaip pasakau, vien problemos, dievi mano, bet jų įsprendami jas, mes pagerinam savo gyvenimą. Va, Nėrius rašo, nežiūri su žmona, super, smagu, fainai. Man iš tikrųjų tai svarbu, svarbu. Tai yra svarbu, nes tai leidžia man ir gyvenimo savo eiti. Tai duoda man tikėjimo savimi, kad tai, ką aš darau, iš tikrųjų svarbu, reikia, nes nu vienam tokiam likti, tai, žinot, o dabar jūs sakote, kad tai yra svarbu, fainai, ir aš darysiu tą. Tai labai, labai, labai smagu, smagu, ačiū. Taigi, kadangi šiandien pavėlavom, o 9 valandą už 40 minučių aš turiu susirinkimą, norėčiau šiandien, kadangi, sakau, senai tas laivas buvo, tai dabar pravesiu jums keletą laivų, bet iš tikrųjų atvirai pasakysiu, kad aš vedu jūs prie labai tokių įdomių mokymų, kaip atpažinti, identifikuoti save kaip asmenybę, savo psichotipą, aš pasidalinsiu tom. Tai bus 2 valandų mokymai, be abejo internetu. Ir net dabar tikriausiai aš nesiūlysiu, nebent labai paprašysite, jūs sugalite įsigyti bilietą į tos mokymas. Tai yra online iš bet kokios pasaulio taško. Jeigu labai norit, parašykite, iš tikrųjų noriu. Tada Virginijus įdės nuorodą ir galėsite, mes tai darysime 19 dieną. Tai už savaitės. Tai, bet vėlgi, šiandien noriu pakalbėti šiek tiek irgi apie tai, kokį kelią aš nuėjau, kodėl tai svarbu. Keletą šiandien dienos suvokimų, kai ką, ką žiūri mano vlogą, tai žinote, kad aš pasidalinu suvokimais, jų pilna kiekvieną dieną. Ir būtent jie leidžia man keistis, nes man dabar jau tapo tokia norma, kad aš nesivaizduoju, kas būtų, jeigu to nebūtų, kad kasdien ta pati, kasdien tas pats ir aš nežinau, kur einu, ko noriu, neaugu, nejaučiu to progreso. Ir šiandien beje prisipažinau, sportuodamas, kas žiūri vlogą pamatys, kad čia labai įdomi, gali save ištestuoti, irgi taip pat, jūsgi tokie, kaip aš, irgi išprotėję. Tai ta kūną aš pradėjau lavinti nuo 6 metų, tai yra sportas, plaukimas, nu dėka tėvų. Verslą, tą verslumą vystyti savyje, kažką užsidirbti, parduoti, kažką susitarti, tai jau nuo 15 metų maždaug. Santykius nu maždaug nuo 18-19, tai yra, supratau, kad yra santykiai, žinot, ne tai, kad mergaitė iškasytės, kad nu, kad už rankos, gal reikia gėlę nupirkti, taip toliau, nu tiesiog prasėjau taip, kaip mokėjai, bet vis tiek tai vyko, bet žiūrėkit, koks įdomus dalykas. O savygdą aš pradėjau vėliausia, kokį 28 metų, įsivaizduojat. Aš iki 28 metų žinau, galvojau, kad aš viską žinau. O 28 metų, aš net laikau, tas lūžis buvo 33, iš tikrųjų, kaip nekeista, aš vėlgi nežinau, ar tai gal tai yra iš tikrųjų, tas sakė, Kristaus amžius, dar kažką nežinau, iš tikrųjų tas lūžis, kad aš sakiau, viskas, aš gyvensiu tikrai kitaip. Aš tikrai neišduosiu nei vienos savo svajonės.
Tiek aš vaikystės svajojau, ką aš norėjau, kur mane jokios iš manęs kritikavo, sakė, ką tu čia svajoji, nusišnyki. Ir aš matau, kuo toliau einu, kad aš teisus. Ir tam aš esu jums, kad jūs irgi galbūt nueitumėt, aš jums padėčiau nueiti. Ir 28 metų aš pradėjau tokia kaip savigudą, daleidau, kad galbūt aš kažko nežinau, pradėjau žiūrėti ten Našo, Kastanėdą, YouTube'as atsirado 2009, tai vat, man taip gal ir buvo kažkas tokio, apie taip vat, 28-29. Mane aišku kritikavo antrą pusę, sakė, tu išprotėjai, gerai, kad ten, nu, aš taip vadinu, ošvis buvęs, tai buvo tikrai toksai, irgi per problemas gyvenime praėjęs. Ir jisai irgi domėjosi, Anastasijos knygą skaitydavo, mes ten dalinojus, buvo apie su ko pakalbėti. Realiai nebuvo, nes su kom pakalbėtum tiem. Ir suvizduot, kokias aš laimingas kasdieną, kiek jūsų. Jūs jau čia būna iki 300-400 žmonių, kuriem įdomu, ką aš kalbu. Suvizduot, kaip pasaulis pasikeitė, aš neturėjau tos aplinkos. Aš esu laimingas dėl savęs, laimingas dėl jūsų, nes visi jūs čia gali susipažinti. Jūs suvizduot, kaip trūksta. Ir jūsų aplinkoje toj tikroji, ne virtualioji. Galimas variantas jūs irgi vieniši. Nu, parašykite, kas yra vienišas, bandysim sugalvosti, kad nors ką padėti. Parašykite, gal niekas neįsakyt, kas yra vienišas, va tame, kad kalbėti atvirai, prisipažinti, gauti sprendimų, atsakymų, nebijoti pasakyti viską, ką galvoju, kalbėti visokias sielas, dvasias, esoterika, dieve mano, ten, ką tik norite, karmą ir nesakys, ką čia nusišnyki, išgeria malaus. Kas yra vienas? Nebijokit, nu, aš gal sugalvosiu, kaip nors kaip padėti, nežinau, va, kas, parašykite. Kas? Vat vienetuką parašykite. Sako, aš vienas. Nu va, tik nesimato kažkaip veido. Vieniša de Tokholme kažkaip. Čia Stokholme turbūt. Aš man čia vis sako, kokį tu padėlį... Bet čia, žiūrėkit, neblogas tas, neparodyt. Aurora. Nes palaukit, Aurora tai yra kas? Viktorija pergalė, Aurora kažkas irgi ten... Nu, žodžiu. Labas Vilieta, pavėlavai, bet nieko atleidžiam, nes aš irgi pavėlavau. Labas vakaras. Taip, matau, vieniša Stokholme. Anu vyrai greitai, vieniša moteris Stokholme, anu greit rašot. Kas čia dabar? Kas čia dabar, anu greit rašot? Yra pas mus ten Oslo, Stokholmas tai yra Danija, ne? Yra ir Stokholme kažkas, greitai vyrai parašot. Taip, Petras, Ramūnas. O, Edvinas sako, gyvenu vienas, bet ne vienišas. Šaunolis. Būtent, vienatvė nėra blogai. Bet jūs, kad būtų su ko pakalbėti. Sandra, Daiva. O, Asta sako, vieną draugę turiu. Jau gerai. Erika Hansen, viena. Oi, myliu aš jūs ir aš užjaučiu jūs iš tikrųjų, nors užuojau, tai nėra gerai, nes tada aš gailiu jūs. Va, ir mūtė parašė, kad jinai viena. Čia parašė Stokholmą, kur aš apie bendraminčius ir kalbu, bendraminčius, nes jeigu šeima, dažnai būna, kad mūsų bendraminčiai ne visada mūsų šeima. Aš apie ne tai, kad vieniša kaip moteris. Aš ir kalbu iš Stokholmo, taigi neteis kviesti pasimatymą, pabendrauti šitom tiemom, savyglos, ezoterikos, be ribų, atvirų protų, nebijoti, kad ne taip supras. Žiūrėkit, kai svarbu, kaip tai svarbu. Gerai, padarom taip, kadangi aš noriu visada padėti ir duoti, bet turiu stengtis priversti kitus ir man duoti. Nu, priversti gerai prasme. Kas daugiausiai pasidalins mano video, mano komanda dabar nueis pas jūsų profilius ir pasižiūrės. Vienam aš padovanosiu vat šitų mokymų kitą antradienį dovaną. 50 eurų kainuoja nedaug, bet vis tiek malonu. Dalinkitės. Pasidalinkite ko daugiau. Mano video, mano live'ų, YouTube'ų, straipsnės, tiesiog, kad pas jūs puslapį Facebook'e būtų. Mano komandų nais pasižiūrės, jeigu bus ten 3 aktyvus ir 3 duosiu, nežinau, komandai nepatiks. Bet vieną pažadu. Padovanosiu šios mokymus. Manau, jie bus su pratesimu, bet sako, aš net nenoriu nieko sakyti, noriu tiesiog pasilgau jūs. Gerai. Nu, aš irgi tą kelią praėjau, kai buvo vienas. Ir todėl laikykitės, nepasiduokite. Va, Virginijus įmetė idėją, kuris galite iš karto užsiregistruoti, nelaukti, žinote, kad turinys bus, žinote, kad aš ten tikrai duosiu kažkokius instrumentus. Tai be abejo, tai nėra savigdos ABC 3 mėnesiai, tai vis tik bus 2 valandos, bus klausimų atsakymų sesija, bet manau, kad 50 eurų investicija tikrai verta to ir be abejo visada sugalvosiu kažkokias dovanas.
Bet sakau, nieko nenori žadėti, investuokit į save. Investuokit. Ai, čia būtent investuoti į save, čia būtent tas yra, nes ten bus apie psichotipą jūs. Apie kaip atpažinti, kas aš. Ir aš pasakysiu, ką daryti, kaip matuoti. Vėl ir vėl apie tai kalbėsiu, nes vat šios laivo tikslas įtikinti jūs, danešti jums tai, kas padėjo man ir daugybė žmonių, kuriuos aš mokinu. Daugybė žmonių. Šien ofise praleidau daug valandų, smagių valandų tiesiog, nes komanda tiesiog sėdi ir varyja tą, ką aš sakau, ir bėga rytoj taikyti, o gal net ne rytoj, gal vakare taikyti tai, ką aš pasakiau. Tai yra tiesiog kosmosas. Tokia aplinka pas mane. Aš dėl to labai džiaugiuosi. Ir tas kelias, suprantat, koks dalykas yra? Aš praėjau visą tą kelią, kurį praėjo dauguma iš jūsų ir dar daugelis eis. Tai yra skaičiau knygas, klausiau gūrų ir taip toliau. Ir niekur nenuėjau. Aš niekur nenuėjau. Ir manau, kad ir jūs nenuėsite. Jūs irgi nenuėsite. Ir kodėl? Pasakysiu, nes kad nuėtumėte, jūs turi vesti. Bet čia visi tarakonai, kurie sėdi čia, jie prieštaraus tam. Ir aš žinau visas frazės, prieštaravimus, kurie iškyla, man jie irgi iškyla. Aš pats žinau, jeigu būtų tai lengva, visi nueitų. Čia tikriausiai ten siekta, iš manęs nori tik pinigų ir taip toliau. Nu, žinot, man dar užtenka mano visas laidas pažiūrėti, kur 100 yra. Mano visą YouTube'ą ten, kur kokie 700 video. Ir Daiva ir Tomas klausė, kas aš toks. Tiesiog nueikite jocernys.lt puslapis ir pasiskaitykite apie mane. Susipažinkite. Gal bus įdomu, ką aš kalbu ir mano vertybės ir ką aš duodu, gal ne. Tiesiog analizuokite. Čia niekas nesakys jums, kas aš toks. Todėl, kad aš ne šaumenas, ne selas, todėl Toma, jeigu aš nubadus, tada išjungu. Todėl, kad jūs turi nuvesti, tai yra turi būti strategija, tai turi būti kelias, plus žmogus pats to keliu turėtų nueiti. Labai, labai, labai įdomiai, kad tas knygas, kur rašo, ar tas seminarus veda, ar ten paskaitas, jie nenuėjo to keliu. Dažniausiai tai būna išmokstama kažkas, todėl būna kažkoks ten meistras guru turi ten, pavyzdžiui, 2 paskaitas, kurios kalba 15 metų, tas pačias. Bet kitaip neįmanoma, nu negali tai būti, nes jeigu ten nėra instrumentų, kaip treniruotės, pavyzdžiui, plaukimų. Plaukimas ok. Bet šiaip taigi pasaulis keičiasi. Ir jeigu mes kalbam apie santykius, santykiai dabar ir santykiai prieš 50 metų jie kitokie. Verslo, strategijos, planai, visi tie mechanizmai verslo yra visiškai kitokie negu prieš 50 metų. Ir viskas kita, todėl tai turi integruotis. Todėl tai labai svarbu. Ir svarbiausias dalykas, kurio aš nesupratau ir kurį bandau paaiškinti, ir vat antradienį aš vesiu mokymus apie tai, kad viskas prasideda nuo pokyčių manyje, tai ir aš turiu suprasti, kas aš. Visi, ką bandom, įdėmiai klausykite, mes bandom nukopijuoti kito likimą, kito gyvenimą, bandom nukopijuoti kitą, bandom bandyti daryti, kaip daro kitas, o tai kelias į niekur. Kelias į niekur. Ką reiškia? Nes pirmiausia reikia suprasti, kas aš. Na, jeigu aš visada primityvė sakau, nes paprastai turi būti suvokimą. Jeigu aš vyras, tai man geriausia realizuoti save kaip vyrą, ne kaip moterį. Arklį, aviną ar dar kažką. Gi logiškai. Todėl tas labai svarbu. Palaukite, aš namuose dabar, ne ofise, tai gyvūną mūsų pažiūrė gerai. Kad jis labai girdysi. Atsiprašau. Todėl pirmiausia reikia įsiaiškinti save. Apie save. Čia labai sudėtinga. Nes mes jau tiek primotivuoti visko, kad tu gali būti kom nori ir taip toliau. Kom noriu. Aš galiu būti ereliu. Aš galiu būti dar ko nors. Tokiu, kad netitinka mano psichotipą. Aš laužysiu save. Aš bandysiu ir man nepavyks. Ir mes matom daug sugriautų likimų žmonių, kurie vis tiki, kad jiem pavyks. Vis jie bando, vis ieško. Jie pasiteisina, kad patirtis reikalinga. Tai gyvenimas, bet rezultatų kažkokių tai laimės, gerų santykių, finansinių, sveikatos jie neturi. O visi, kas jūs esate,
Jūs norite to rezultato, jūs norite suprasti, bet visgi pradžia yra nuo savęs. Ir todėl mes domėmės savijūgdą, ne jau čia mes tempiam, mes bandom kažką suvokti, mes medituojam, norėdami išgyris, mes bandom aktyvizuoti ten vidinę širdį savo, intuiciją, mes bandom sąmoningą sapnavimą, mes bandom nueiti pas ten būrėjus, taip toliau, kas man, koks aš. Bet kartais atskiriam ir pažiūrėkite, kas iš jūsų dar vis ieško tos verslo idėjos, nišos, produkto, to žmogaus, kur išoriai. O išoriai nėra nieko, yra viskas viduj. Tik po to, kai tu supranti, kas tau tinka, kas tau geriausia, kur iš tikrųjų tas tavo, sakykime, talentas. Aš apie tai kalbėsiu, kas yra talentas, paaiškinsiu labai paprastai. Taip paprastai, kad po mokymus galėsite iš karto nueiti ir pabandyti. Bus aišku. Ir bus net atrodys savaime aišku. Visi šitie dalykai. Ir aš irgi taip pat ieškojau daug metų. Kiek tu visus guru ten studijavau, skaičiau, domėjausi. Ir maža to, kad be abejo, nu, be abejo praėjau ir tą dalyką, kad aš, žinot, yra įvairūs guru. Yra guru kaip Ferrari, yra kaip troleibusas. Ir irgi galvodavau, kad vasinės žinios turi būti, arba žinios turi būti kažkodėl tai nemokamas, bet kodėl jis turi būti nemokamas? Nu, nėra nieko nemokamo, nes ta, kad tu gauni, tą duodi, ir ką tu duodi, tą gauni. Ir todėl irgi taip pat bandydavo eiti ten po 10-15 eurų kažkokį seminarą ir klausyti, ką sako, ir tai darydavo mano gyvenimą blogesnį, negu net buvo be to. Žinote, jeigu paskaityti mano istoriją, kad pas mane buvo porą metų visiškai materialios ir tokias krizės, kad aš gyvenau daug prašiau, negu prieš tai, ir aš nesuprasdavau, tai kur problema? Kur problema? Kas su mani negerai? Pas mane rimtai gal karma, mane guru tikinėjo, kad pas tave karma, pas tave tas, tu reikia įsivalyti, kažkoks dar toks, anoks, aš gal, dieve mano, aš gyvenu blogiau negu ten, kai buvau kvailas ir durnas, kol neusimėjau savijūgdą. A paskui aš, kai aš supratau, sugebėjau tai praeiti, aš pamačiau, kad tie guru iš tikrųjų nėra nieko pasiekę. Jie nesupranta, jie bijo, jie nepasitikė savim, jų gniuždo kitus. Jie turi didžiulį tokį puikybę. Jie turi, nori būti aukščiau už kitus. Iš esmės, jie net nieko nežino, išmoko, įsikabinė į tai ir tą patį kartuoja 20-30 metų. Ir buvo labai sunku iš to įsivaduoti, kol aš nesuradau realių žmonių, realių, natūralių žmonių, kurie gyvena pilną krūtinę, valgo mėsą, ten geria šampaną, nu kas geria, kas negeria, mėgaujasi, ten dirba, bankratoja, kūria, ieško, randa, tai yra 100% žmonės. 100% žmonės. Ilgas kelias buvo, labai sudėtinga nueiti. Ir grįžtant prie tos temos, jūsų pasirinkimas, kiek jūs norite save keisti, kiek jūs norite investuoti save, jūsų pasirinkimas, bet aš duosiu jums palyginimą, su kuo jūs norite važiuoti į ateitį, su Ferrari, su troleibus. Ir man tie visi, kas veda po 5 ar 10 eurų seminarus, nepykit, bet jūs man pardavinėjate nuolatinius su troleibus. O aš nepardavinėjau nuolatinių troleibus. Ir tai, ką aš duodu, ir tiek turinio, niekas neduoda Lietuvoje tiek turinio. Nu, niekas nėra rašęs tiek tūkstančių laidų ir taip toliau, video, visko. Kodėl? Aš turiu dar daugiau. Tai 5%. Bet aš privalau segmentuoti, kas yra nemokamai, ką galima duoti. Po to yra, ir todėl pas mane visada bus brangiausi mokymai, pas mane taip, kursas kainuoja 1500, 2000, nes ten yra Ferraris. Ir todėl niekas dar nesugebėjo net nukopijuoti ir panašiai padaryti niekas. Ir aš kažkada labai norėjau, kad būtų taip. Pato, kad nėra galimybių. Ir aš nežinau, gal ateinantį dešimtmetį niekas nepadarys, o aš jau galvoju apie universitetą. Mūrinį pastatyti universitetą. Ir kad ten mokintų, tik tai tokio kaip aš. Realūs žmonės. Su savo visom nuodėmėjom, su visom savo ten akcentais, neįsilavinusiais, be sertifikatų, o tokie realūs. Kurie, jūs ateinat, jums pasako, va taip ir taip, reikia daryti. Bet 99% vis tiek atlikti reikės jums. Todėl, kai šitą suvokiu, aš, aišku, jau senai daug metų perku Ferrarius. Tai yra investuoju mokymus. Aš išleidžiu tūkstančius ir tūkstančius ir dešimtus tūkstančių į mokymus. Aš nežiūriu, nu žiūriu nemokamai be abejo, bet aš visada stengiuosi ras, kur investuoti, kur aš galiu gauti žinių. Todėl tai mane atvedė, kur, va dabar aš čia sėdžiu. Čia, būtent va tai padarė, čia vat, kad aš esu. Todėl
ieškokite, aš siūlau, rekomenduoju visgi, aš kiekvieną dieną dirbu su savimi, vis bandau suprasti savę, ko nori mano siela. Ne protas, protas instrumentas. Koks mano potencialas, ar aš nestabdau, ar aš neskubau, čia viskas savyje. Ir, tai, ir to pasiekoje, to mano vidinio mąstymo suvokimo, yra tas rezultatas. Aš padarau tą rezultatą. Gerai, pažiūrėsime jūsų komentarus. Gal bus kokių klausimų įdomių. Taip. O, kiek čia jūs. Mhm. Taip, dėl bendraminčių, draugai, susirašykite, nelikit vieni. Žinokit, vienas labai gali užsisukti, užsisėdėti, žinokit, labai sudėtinga, labai reikia psichiką stipriai turėti, ypač jeigu dvasingumų domitės, labai sudėtinga, laikai labai stipriai psichika. Taip. Ok. Daiva čia parašė, kad jei sau leidi ir būsi vieniša, bet jei nenori, tai tokia niekada nebūsi. Yra vaikai, o su jais visada jautiesi reikalinga. Nedaug dieve. Jeigu vaikai išvažiuoti, ar gali jas leisti savo išvažiuoti? Neskambint mamai metus. Negali. Nes turi būti mama reikalinga. Taks. Tak. Ok. Simas klausia, kas jūs moko, kas jūsų mokytojai. Nu, kai kurie mokytojai nenori, kad aš žinočiau, kad jie mokytojai, kitų jūs nežinosi jokių būdų, o visi kiti, ką jūs galite rasti internete. Matot, kodėl aš nesakau to, nes tai gausias, kad jūs bandysite kopijuoti mane, jūs turite surasti savo. Todėl aš dalinuosi principais, todėl labai sunku suprasti, nes kas ateina ir sako, aš nesuprantu, ką jis kalba, nes kitiems sako, paimk šaukštelį kavos, įpilk čia, užplikyk vandeniu. Aš niekada to nesakysiu, aš sakysiu, padaryk skanę kavą. Kaip? Eik galvoti. Eik galvoti. O ne eik daryti. Kodėl? Nes mus pripratino. Kur? Mokymo įstaigos. Eilėraštukas toks. Sėdėk, neįsikiš, pakel ranką ir taip toliau. Ir toliau žmonės nemoka mąstyti. Ok. Taip. Erika užduoda klausimą įdomu. Ar nepavarsit save kasdien skanuoti ir viską permastyti? Atsakysiu galbūt ne tiesiog Erikai, bet principas toksai. O kam dar čia aš esu? Nu, kam? Aš esu čia tam, kad savo potencialą išbandyti. Nu, iki maksimumo. Ar aš esu tam, kad gert vinelį, čilinti? Tai jįgi eina į potencialą. Žinau, kiekvieną aš gersi galbūt. Bet aš esu pabažiūrėti, ką aš galiu. Nu, vat ką aš galiu šiame gyvenime? Nu, ką aš galiu? Uždirbti 400 eurų skustis, žietėlikas ir realus, ieškoti pagal akciją maistą pigiau. Ką aš galiu? Aš va taip mastau. Nu, kaip? Nu, aš va taip visada mastau. Ir aš, be abejo, tai jeigu pas mane toks tikslas, net tokie norai, tai... Aš negaliu kitaip neanalizuoti, nemastyti save. Ašgi turi save įsiaiškinti, ką aš moku. Nu va, Audrius Lukošius parašė. Kas iš to galima, prašykite privatų. Nu va, prašau. Susibendrausit, pakalbėsit. Tai aš negaliu kitaip mąstyti. Kaip? Tai va čia yra esminis irgi dalykas toksai, kad nu, reikia turėti tikslų. Tikslų, tai kur eiti? Jūs turite suprasti, ko jūs norite. Bet ten labai gilu, nes... Labai sunku suprasti tokią frazę, ne, kad mes turime tai, ką nusipelnom. Nu, gaunasi dabar nieko sau. Gerai, jeigu tai patinka, ką jūs turite, tada sakote, aš fainas. Čia aš nusipelnau. Bet jeigu kažkas atsitinka, kas jums nepatinka, jūs sakote, ne, čia ne, aš geras, čia man nepasisekė. Tai čia irgi balansas. Mes nusipelnom, ką turim, 100%. Ir sėkmės, ir nesėkmės, nu, abi pusės. Bet esmė tokia, kad viskas priklauso nuo žmogaus tikslų. Ko jis nori. Bet tie tikslai jie sėdi viduje giliai. Čia irgi įeina į tą psichotipą, psichoanalizę. Ir dabar įsivaizduokite, dabar jeigu jūs nepatenkite to, kaip gyvenate,
Nu, galbūt kažkas sako, gerai gyvenu, bet nori geriau, bet nu, vis tiek nori kažką kitaip. Bet gyveni kaip gyveni, tai yra vis tiek tau nepatinka. Tai dabar kas dėl to kaltas? Kas? Kažkas jūs paėmė, jūs atskardino iš Marso ir sodino į šitą gyvenimą, į šitą būtą, į šitą darbą, į šitą automobilį, į šitus santykius? Ne. Jūs dėka savo vidinių tikslų, norų, suvokimų, tų vidinių, čia atėjot. Ir jeigu jūs save neanalizuosite, jūs niekada neišeisite nei geresnį gyvenimą, nei geresnį būtą ar geresnius santykius, nu arba šitose patobulėsite. Niekaip neįmanoma, nes faktas toks, kad jūs turite tai, ką nusipelnot. Ir jums reikia būtinai save analizuoti. Būtinai. Tai yra savijugda. Tai yra užsiimti savijugdą. Jo? Savi. Tai yra savo augimu, ugdymu. Savijugda. Labai gražus žodis. Savijugda. Ir aš stengiuosi tai daryti. Ir pasiekoje to aš randu. O, čia aš nepasiekiu kažkokio rezultato, dėl ko tad pasirodo aš nenoriu to rezultato. Mane nepadaro, tarkim, tai laimingu. Yra kažkokie kiti dalykai. Yra kažkokie kiti dalykai, kurie padaro mane, aš galvoju, kodėl? Mangi nepasisekia, tiesiog aš kažkodėl tai pasilygiau. Nes, matot, veiksmai, čia irgi labai, nu, labai gilus dalykas. Nes žmonėsgi sako, gyvenimas ten pilnas netikėtumų, gyvenkis ir džiaugti dabar. Jo, rimtai? Tikrai? O jeigu skolos? O jeigu kreditai? O jeigu sveikata šlubuoja? O jeigu paliko antrą pusę? O jeigu mama susirgo? Pavyks gyventi čia ir dabar, gyvenimas pilnas netikėtumų, ar čia plepa kažkokie nelabai giliai mąstantis, arba šio gyvenimo akimirką patenkinti to, kaip yra. Nemanau. Todėl, kad reikia žiūrėti, kur kas bus po 10, 20, 50 metų. Arba gyventi vieną šį gyvenimą. Todėl esminis mano užduotis kaip savijugdos trenerio, tai yra duoti jums modelius, instrumentus, kad jūs galėtumėt save suformuoti tokių naujų, tai yra savo geresnė versija, kuri laimingesnė, sveikesnė, išmintingesnė, turinti daugiau laiko, efektyvesnė veiksmuose, uždirbanti daugiau, turinti gerus santykius, žinanti, ko nori ir kur nori nueiti ir einanti tenai. Nesgi esminis, tarkim, žmogaus, toks esminis principas, tai yra prognozuoti savo ateitį ir prognozę vykdyti. Tai yra ne planą vykdyti, o kad prognozė įsipildo. Be jokių pasiteisinimų, kad, nu, tai čia ne mano kaltė. Suprantat? Todėl, kad vat šitą aš duodu. Ir vat čia, manau, tas kursas ne vienas, nes aš pradžiai sukūriau savigdos ABC. Visą esminį dalyką, kas padėjo man, tik tai instrumentai, tik tai praktikumas, tik, kur, nu, tiesiog, nu, nėra ne vienas žmogaus, kuris lyko nepatenkintas, nėra nei vieno. Jūs parašykite bet kam, susiraskite, kas praėjo savigdos ABC ir pasakys, ne, man ten nebuvo nieko naujo. Nėra neįmanoma. Po to aš matau, kad žmonėm, kad niekas nesukūrė lietuvių kalboje kažko dar. Aš sukūriu verslą ABC. Pamatas, kaip valdyti strategijas, planavimas, kas yra kas, paprastai aiškiai. Paskui matau, kad niekas neturi testinių mokymų apie santykius, mes paėmėm su žmona, pravedėm jos. Parodyti realiai, mes tai nesutikdavom, tai yra, kad gyva, kad jokių veidmainyšių, kad taip, mes čia paskui skiriasi. Realiai. Kažką pakonfliktuojam, su kažko nesutinkam, viskas gyvai. Dabar aš kuriu projektą, kur visi galit prisijungti, kažką aš praėjau mano mokymas, dėl ko? Ne dėl to, kad jis parduoja, dėl to, kad vertybės jūs turi būti tokios pačios. Vertybės. Nu, vat Audrius rašo, kad nurovės tokia iš mokykla. Jo, va čia Liansių mokymai, projektas yra, taip toliau. Čia Greta parašė visiems, kas dar nebuvote, nedrįsate ar dėl kažkokios priežasties, nesate savigdos ABC, eikite drąsiai. Nes Evgenijus tikrai duoda, kur verčia pradėti mąstyti. O, ir nusprendžiau mokymus pasau padavinuoti gimtadienio progą. Nu, super, Greta, jėga. Man labai malonu, super. O, norėjau kelionės, turiu į save, super. Nu, labai gražu žodžiai. Labai fainai.
Super, labai malonu. Tai būtent, ir va čia yra esminis dalykas, kad mes, kol nesuprantam savęs, mes, mūsų veiksmai klaidingi, mūsų norai kreivy, dažniausiai ne mūsų tai norai. Mūsų, nežinau, nu, tiesiog tie rezultatai jokingi. Draugai, nu kas patenkintas savo gyvenimo rezultatais? Nu kas sako, wow, man net per daug, kiek aš gaunu iš gyvenimo. Gero, gero per daug, neblogo. Kas? Tai kas, kas tada vyksta su mumis? Kas su mumis negerai, ką mes kokie nors? Kas su mumis negerai, kas neprotingiai, neįsilavinė, negražas, nesveiki, kas? Mes neturim problemų, mes nesiskiriam nuo kitų žmonių, kurių gyvenimo ten gyvena, pavyzdžiui, nuo jūsų svajonių gyvenimas. Vat tai būtų smagu. O darčiau laisvesnis, bet daugiau gal keliau, dar. Kas? Nėra žinių. Nėra praktinių realių žinių. Ir aš manau, kad turbūt, aš labai geras pavyzdys, kad galima. Galima nuėti tą kelią. Ir man kad toliau ramiau gyventi. Nes pradžiai sudėtinga būdavo, kai netikėdavo, gal jumis, kurie vieniši jaučiasi, nėra su ko pakalbėti, nes galvoja, ką tu čia užsiėmė, nu tu daug supranti, daug žinai ir ką, bet tai yra kelias. Ir aš irgi taip pat, nuo 33, lūžis, man dabar kem 3, 10 metų. 10 metų aš keičiausi. Bet suprantate, ką galima pavirsti. Didžiausia savigdos bendruomenė. Didžiausi, brangiausi asmeniniai individualūs mokymai. Statysiu universitetą. Nu, pagalvokite logiškai, nu. Pastatykite universitetą. Nu, 10 metų. Tai va, draugai, viskas jūsų rankose. O jeigu norit, aš jūsų paslaugom. Pasidalinsiu atvirai viskom, kas padėjo man, kas padėjo tūkstančiam žmonių, kurie pas mane mokinosi. Ir jums tas pasirinkimas eiti į priekį. Ar likti čia, kur esat. Viskas jūsų rankose. Bet atsakymai į visus jūsų klausimus yra. Sprendimai į visus jūsų užduotis yra. Bet visgi pamatinės vertybės aš duodu. Ir čia yra svarbiausia. Ir aš džiaugiuosi, kad jūs esate čia, jūs žiūrite mane, klausote mane, mokinatės pas mane. Skleiskite tą žinią kitiems, padėkite kitiems, pasidalinkite, gausiu davunų nepamirškite, ateikite mano antradienį į webinarą, investuokite tas 50 eurų. Atskleisiu, papasakosiu, ką daryti tam tikrose situacijose, pasakysiu, ką reikia daryti su savimi. Nu ką, mano šiandien tiek, trumpai, ačiū, kad buvote, smagu matyti jūsų ir laikus, palaikykite dar, pasidalinkite. Nu ir tikiuosi, kažkas buvo aktyvus, gaus dovanų ir pasimatysim antradienį. Ačiū visiems ir iki, su jumis buvo Evgenijus iš mokyklos.